Tai ką, labas vakaras visiems, kas prisijungia prie transliacijos. Ir sveikas gyvas, Aurimai. Sveikas, Žilvinai. Kaip tu pats laikaisi, klausy, kaip reikalai pas tave? Ačiū, gerai, žinai, aš per Kalėdas ir per naujuosius praleidau karantinę, prasirgau, tai dabar, žinai, mėgaujuosi laisvę. Wow. Man irgi teko šito, kaip sakant, džiaugsmų paturėti Lietuvoje ir įmant. Nu, tai ta laisvė paskui labai skaniai atrodo. Klausy, kaip tavo bitkoino portfelis laikosi? Dabar ne apie NT, čia kadangi prieš laivą pakalbėjom. Gerai, žinai, aš šitągi, kai buvo kritimas, užsipirkinėjau, po to vėl buvo kritimas, vėl užsipirkinėjau, tai tas dollar cost average, tai dabar viskas gerai. Nu, ok, svartau. Beje, kiek seniai tu į Bitcoin investuoji? Čia dažnai truputėlį kitą. Mano pirmas kartas gal buvo 2018 metai. Aš tada, kad aš Bitcoiną nusipirkau pirmą kartą, kai buvo 1800, kai jis kainavo. Tai turėjau įsivedę, žinai, ant popieriaus atsispausdinęs bitkoinas. Aš atsimenu, mes kartu dalyvavom šitągi pas vieną investuotoją, kur buvo Nick Halik atvykęs. Jo, ir atsimenu, jis irgi sakė, kad kiekvienam vaikui, žinai, nupirkit po bitkoiną ir sako, ten 2020 metais, sako, minimum kainuos 20 tūkstančių. Aš dar žiūrėjau praeitą savaitę, man atrodo, jo tą seną video žiūriu, nu, blemba, nu, žiūrėk, iš tikrųjų, žinai, jis ten ir daugiau kainavo, žinai. Bet tuo metu, žinai, aš, kaip sakyt, nenustygau, man kažkaip ant popieriaus turėtą bitkoiną pasirodė, nežinau, kaip čia bus, aš susidomėjau, žinai, miningu, tai prisipirkau, pardaviau į šitą, nusipirkau minerių, pradėjau maininti, nu ir finale, žinai, kaip ten buvo, kad atėjo krizė, man ten irgi gavosi, kad elektrą pirkom pakankamai brangiai, tai finale aš ten, nu nežinau, gal ant nulio išėjau, bet iš principo, jeigu aš būčiau tą bitkoiną turėjęs, tos bitkoinus, tai aš ten turėčiau falį sumą dabar, o turėjau rankos skylę, žinai. Tas pats ir man, aš atsimenu, aš pirkau irgi, tuo pačiu metu, kai mes viską tą miningą, lygiai tą patį rytų, ne, o miningas čia tipo važiuos, čia eis, reikia investuoti. Ir aš tada išleidau, man atrodo, 1,3 bitkoino, miningo įrangai. Ir dabar galvoju, blema, dabar būčiau pasilikęs tą 1,3 bitkoino. Nu, tikrai, žymiai geresnis sprendimas buvo tiesiog sit tight ir do nothing. Ta prasme, kaip tikriausiai su daug investicijų yra. Tai vat būtent, kad aš tiek atrodo klaidų esu padarę, žinai, kad nu, vat, gali kitus mokyti, žinai, nes ten atrodo ir esu pardavęs telefoną, žinai, kur buvo visi kodai, žinai, nepersikeliau, nebegaliu prisijungti ir keityklui laikiau, kur ten maininom, ten nuhakino, žinai, naizgešo, ta prasme, irgi atrodo, nu, kiek buvo ištaškyta, žinai, arba ten tokių kvailų, žinai, ten treidinant, kažkur persivedė, žiūri, ten 5 eurų, žinai, nuskaičiavo, žinai, iš vienos keityklos į kitą, po to ten iš bitkoino į eurus pervedant dar ten, žinai, nuskaičiuoja, tada ten dar pavedimas, ten 2 eurų, žiūri, kad jau ten 60 eurų vien pavedimom ištaškiai. Tai va, tai, nu, bet čia yra patirtis, čia yra patirtis. Ja, ir žinai, manau, kad nauji žmonės vėlgi su tuo, kaip čia ateina į tą rinką ir tas klaidas sėkmingai pasimoko ir dabar, tos, kad pasaulis nepasikeitė. Žodžiu, tu sakyk, nesakęs, aiškinęs, ten nieks nesikeičia. O klausyk, bet šiandien mes ne apie kripto susirinkom pakalbėti, tu labiau žinomas esi kaip investuotojas ir verslininkas į nekilnojamą turtą ir mane taip labai su, kaip čia, palėti tavo foto dabar, man atrodo, LinkedIn ar Facebook idėjas, kad žiūriu, Aurimas tenais, ne foto, video buvo tos trumpas, žiūriu, pats su kūju pats mojuoja, objektą galvoju, blem, palauk, tėvai, nu, kas čia per investiciją? Tai papasak, ką tu ten veikiai su to kūju? Su kūju aš pazavau. kol laukiam griovėjų, pasėmiau kūjį, nu, ir sako, pafilmuok ir... Tai va, nes ten buvo mūsų su komanda nupirktas objektas Vilniui. Mhm. Ir, nu va, teko pasidarbuoti. Okay. Kiek dažnai iš tikrųjų tu, arba, kaip ten, bet reikia nuo to, kiek realiai tu įdedi į nekilnojamo turto objektą vieną ar kitą, kiek tu įdedi realiai savo rankų, tosme, kiek ten tavęs, tavo darbo, tavo valandų? Aš gal, žinai, pačiai pradžiai pasakyčiau taip, žinai, aš nesu tas tikrasis investuotojas į NT, nes jeigu pasižiūrėtų, pas manau, mano didžią laiko dalį sudaro verslo vystymas, ar ne, ten kursų pardavimai ir panašiai, ne, dirbu su ekspertais, ir padedu jiems supakuoti turinį ir parduoti, žinai. Tai mes praeitais metais pardavėm 5000 kursų
kas, nu, padalinus iš dienų skaičiaus, būtų 14 kursų per dieną. Tai ten, sakykime, mano buvo pagrindinis fokusas, bet NT man visą laiką... Čia tie, kas kaip... padarysiu per tokį, tie, kas nesupranta, kad mokymo biznyje Lietuvos mastu 5000 kursų, čia yra, nesikeiksim, čia yra labai daug, čia yra labai daug. Jo. Taip, tai, bet NT man yra va ta, sakykime, turto klasė, kur aš matau labai daug privalumų. Matau, kad tai yra, aš anksčiau sakiau, kad geriausia turto klasė, bet kai, žinai, bitkoinas atsirado ir kripto, tai nebegaliu taip sakyti, nes nu, ten tikrai nesveikos gražas. bet still, ta prasme, NT yra būtent tas dalykas, į ką vertėtų investuoti, reikėtų investuoti, ir jeigu pasižiūrėt, ta prasme, nu, didžiosius investuotojus, nu, visi turi NT vienai par kitai, par ne, ta prasme, ar ten verslo kažkas patalpas, ar ten, nu, na, nežinau, ta prasme, bet jie tikrai turi savo portfelį NT. Tai va, o jeigu kalbėti apie tai, kiek užtrunka laiko, tai sakym taip, aš... Man tai nėra daug laiko, nes, sakykime taip, aš kurį tai laiką buvau užmetęs patį investavimui ant tai, todėl kad man tam tikri procesai nepatinka. Ne? Man nepatinka ir gal ko aš sakau, kad aš nesu tipinis investuotojas į NT, nes, sakykime, tipinis, aš turiu tokių draugų, kurie nu, tuo gyvena. Nuo ryto iki vakaro jie būtent užsiema vystymu, jie vysto projektus, jie stato kažką, jie kiekvieną dieną ten ieško kažkokių dalykų, tas mes to nedarau. Pas mane tai yra nu, laisvų, kaip sakyt, nuo darbo metu, ar ne? Tai aš ilgą laiką to, sakykime, aktyviai nedarėjau, todėl kad man tam tikrai procesai nepatiko dabar, ne? Nu, man nepatinka, sakykime. Pavazė, kas nepatinka. Jo, pavyzdžiui, nu, yra patalpas ar ne, ir tau reikia dabar, ar čia tas vamzdis prasives, praeisim, žinai, ten į kitą patalpą, žinai, ar ne, žinai, ten kažkokius ten struktūrinius dalykus, ta prasme, kažkokius tai. Arba, pavyzdžiui, nu, tau reikia ten popierizmo įvairių dalykų, ar ne, surinkti gyventojų parašus, kad pakeisti paskirtį, ne, nu, visi tokie. Tai aš dėl to išsigrinau, kad aš esu toks labiau strategas, nu, tiek verslų vystymė, tiek apskritai, ir man labiau patinka tas, ta pirmoji pradžia, žinai, viso, kaip beje, kiek žinau ir tau, ta prasme, kad sugalvoti idėją, sukurti komandą, suburti komandą, ne, ir pradėti ir tam tikrus procesus outsourcing, ta prasme, ne. Tai aš netgi sakyčiau, kad NT vystime žmona mano daugiau veža, kaip sakyt, krūvę, todėl kad jai reikia, žinai, paimti, išplanuoti, pažiūrėti, kur kas stovės, apvažiuoti parduotuvės, pasižiūrėti, kokį baldą kur dėsim, kokią spalvą dažysim, kokios ten bus grindis. Ir vat, vieną objektą, kur uošvinėje įrenginėjom, tai buvo irgi, kad nu, parinkti grindis, nuvažiuoti, netgi prižiūrėti darbuotojus, o ten buvom nusamdę baltarusius, tai dar rusiškai susišnekėti ir pabandyti kažkaip nesikeikiant, žinai, ten jie išaiškinti, kaip jie turi teisingai daryti. Tai va, tai man neužima, sakykim, daug laiko. Bet kuriuo atveju, jeigu žiūrėti patį vystymą, tai... Jeigu tu tuo nesidomi, jeigu tu to nedarai, tai rezultatas bus mažas. Ta prasme, dėl to reikėtų vystant NT, na, skirti laiko, ta prasme, tokiem dalykam. Nes... Nuo ko, žinai, rezultatas mažas, tai dabar, gerai, koks tau yra rezultatas vidutinis mažas geras, ko tu tikiesi iš savo investicijų? Vat, jeigu darai NT projektą, kažkokį, kas tau būtų ta maža graža ir kas būtų gera graža? Aš realiai viską, ką skaičiuoju, aš skaičiuoju nuo 10%, kad graža būtų. Ne mažesnė nei 10%. Finale, aišku, jis būna didesnė visą laiką, bet va, tas pirminis, nes aš skaičiuoju pesimistinį tokį planą, prasme, aš vis laik tuos skaičius įvedu tokius, kur, na, kaip yra realistiniai. Apie metus ar apie iš viso tas projektas tiek performina? Nu, apie gražą jo, apie investicinę gražą nuo mano investuotų pinigų, bet sakau, bet, visą laiką... Metai, na, okei. Okay. Metai, jo. Tausime, bet sakau, realiai jinai gaunasi didesnė ir kadangi, vat, pavyzdžiui, praeitais metais aš labiau koncentravausi į capital gain sandorius, tai yra pardavimą, o ne nuomą, tai, nu, ir ta graža automatiškai, jinai, nu, visai kitokia, ta prasme, jinai. Nu, metai, dėkingi buvo, žinai, tas, ir šiaip rinka pūtėsi kaip balionas, nežinau, tai buvo sunku kažką taip padaryti, padėkim. Jo, tai netgi buvo toks vienas atvejis, kur mes irgi nupirkom Vilniuje patalpas už 560 už kvadratą. Tada, būtent padariau tokį, žinai, planą, strategiją, kad, na, Vilniuje yra trūkumas mažesnių patalpų, nes, nu, ir pats, pavyzdžiui, vat, noriu dabar įsinuomot, matau, kad nėra tokių, ar ne, aplinkui, vat, skambinam, vat, šiandien brokeriam, sakom, nu, suraskit.
tai nėra, apskambino kelis didžiulius prekybos centrus, vat, kas yra pas Šilaičiuose, nu nėra kur įsikurti. Tai va ten buvo irgi, kai ieškojo, pavyzdžiui, irgi, kai dabar zonas pasikeitusios, yra mokesčiai atsiradę, ne, už parkingą, tu pradės skaičiuoti, kiek tau kainuos nuoma, kiek tau kainuos komunaliniai ir kiek tau dar kainuos, kad tu galėtum automobilį savo prisiparkuoti ir ten kosmos atgaunas. Tai tas objektas, vat, kurį minėjau, tai ir buvo, sugalvojau, kad miegamajam rajone reiktų padaryti vat, tokį kaip ir hubą, kur ten galėtų... Čia žmonės... ofisiukai, ne? Tavo kad eina kalba... Jo, išdalinti mažesniais ofisiukais, tai mes ten investavom, nežinau, keliasdešimt tūkstančių, bet iš principo, žinai, jeigu pirkom už 560, pardavėm, man atrodo, už 1300 ar 1400, bet jeigu mes būtumėm nieko nedarę, tik tai palaukę, tai irgi būtų, žinai, labai puikiai investicija. Okay. Tai kaip tu iš viso, kaip tu sugalvoji arba kaip tu randi tos objektus, neikim, į kur investuoti, kad ir su tai pačiais dabar pašilaižiais, ne? Kaip ta idėja iš viso tai atkeliavo, ar tu tiesiog sėdi, žinai, skrolinę ruodą, ar, nu, nes čia daug, aš žinai, klausiu, tai vat, ten turiu eurų kašyti ten, žinai, kaip man tame atsirasti, tai kaip tu randi tos dyvus, kaip tu sugalvoji tą visą koncepciją? Jo, tai aš pagrindė ieškau, žinai, pagrindinė investavimo lente, pagrindinė, sakym, taisyklė, tai yra uždirbti perkant. Ir visi dealai, ta prasme, kuriuos aš darau, ta prasme, tikslas yra uždirbti perkant. Tai yra, ar kitaip sakant, nusipirkti žemesnė nei rinkos kainą. Tai, žinai, kaip pavyzdys. Čia, žinai, lengva pasakyti, tai kaip tą padaryti. Nu tai va, tai žinai, žmonės, aš sakyčiau, žinai, dažnai per mažai pastangų deda, kad pasiekti tą rezultatą, žinai, pasižiūrė ruodą ir viską, žinai, tai bet žiūrėk, be ruodo yra ir aliojo, ir be šito yra ir skelbio LT, be to yra ir Facebook įvairios grupės, ar ne, yra šitiegi antstoliai visokie, yra, nežinau, brokeriai galų galiausia, pas menu, yra daug, daug dalykų, aš esu, pavyzdžiui, važiavęs ir klijavęs skelbimus. Ir esu gavęs skambučių jau iš tiesioginių, kurie dar nėra papuolę, žinai, į šitą į rinką. Tai jeigu žmogus to nedaro, nu natūralu, kad jis, žinai, gaus jau tą, ką jau patys brokeriai būna profiltravę. Mhm. Nu, čia iš tikrųjų geras labai pat, žinai, momentas, nes ir dabar, pavyzdžiui, kur mes perkam, minėjau, to Tenerife, žinai, būsta, tai jos irgi skelbimuose nebuvo. Tai reiškia, kad nu, prieš patenkant į viešą pardavimą tokį objektą perkam. Jo, nors iš tikrųjų, vat, jeigu peržiūrėt praeitus metus, tai visus objektus pirkom iš rinkos. Jie buvo žemesni rinkos kaino, bet kas galėjo įsigyti. Ta prasme, bet kas galėjo pasiskaičiuoti gražą, bet kas, nes vat, tas patalpas, kur aš sakiau Vilniuje, ar ne, tai mes išvystėm per 2 mėnesius ir pelnas buvo 40 tūkstančių. Nu, super, tai... kad Milda rašo, kad pašilaičiams savai reikia, tai va, tai Hebro, tie kas... Milda, linkėjimai tau, buvusi mano kaimynė. Tai va, tai reiškia... Kiek žinu, Milda brokeriauji, tai neužmiršk manęs klausyk. Tai va, dar oferių vyriausiai, žinai, kad savai. Tai va, tai kaip matom, kad pašilaičiai vis dar, žinai, nu, ne vis dar, o pasirodo dar potencialą turi. Jo, ir va, žinai, aš kaip sakau, šitas va, objektas, pavyzdžiui, buvo aptis per 2 mėnesius. Tai, nu, tu apskaičiuojo gražą, bet tai metai turi 12 mėnesių. Ne? Taip, bet aš klausiu, žinai, kad kaip čia gaunas, ar 1,5 metų tas projektas, kol jis įsigyvenina, ar ten, žinai, metai, nes... Ne, aš į vystymą konkrečiai nesiorientuoju, ten patirties neturiu ir stengiuosi nelysti ir šiaip žvelgiant į visą rinką, į ekonomiką, į visą kitą, man jau toks miglotas darosi vaizdas šiek tiek. Mes esam pakankamai, sakykime, išsipūtę, jeigu pažiūrėti į akcijas, jeigu pasižiūrėti tą patį nekilnojamą turtą pasaulį bendraja prasme, į visas ekonominius dalykus, kas vyksta, mes matom ir Turkijoje, mes matom ir, žinai, rusų karius Ukrainoje, kur čia atrodo vienas, du ir galėtų prasidėti, žinai. Ir iš vienos pusės aš tam, nu, irgi ruošiuosi ten, nu, tam pačiam kripto portfelį, ne, kad daryti tam tikrą ar pardavimą, ar perėjimą į stablecoiną, nu, tam tikram periode, nes ta turbulencija, jinai gali užtrukti arba užsitęsti, žinai, arba nusmugdyti tą visą. Gal skaitai ir į dalį paskutinę knygą apie How to Deal with the Economical Cycles? Aš YouTube'o santrupą šitągi santraukoje. Tai manau, kad ten pakankamai turėjo būti, aišku, tai... Tai aš irgi, iš tikrųjų, ta ekonomika dabar tokiam taškė yra, kur, na, labai sunku čia tai daryti ilgalaikius sprendimus ir tikėtis kažką, tai, kad viskas bus labai labai sklandu ir lengvai.
Čia, tai čia tik galiu. Tai tas netgi investavimas, žinai, kai nupirkimas pigiau rinkos kainos, vat, ir duoda tą tam tikrą saugumą, tam tikrą, žinai, tą kartelę, kur tu, jeigu kažkas atsitinka, tu ar gali spėti ten ar išeiti, ar parsiduoti ant savų, arba galų gale, žinai, daryti B variantą, pradėti nuomoti. Na, tų strategijų yra, yra daug, tik tai nu, ne, ne visi apie jas pagalvoja pirkdami. Gerai, būtent iš išėjimą. Ar dabar kitų perkikas objektų, žinai, ir tu perkijus, kaip čia normalininkas sakyti, susvertų, tai yra su paskola, ar visgi labiau iš savo pinigų tą visą finansuoji? Kitaip tariant, papasakai tą finansinę dalį, jeigu gali, žinai, kiek reikia ja. Savų turėti, kiek, kiek galbūt galima susireizinti iš kažkur tai šono pinigų? Nu, sakim taip, geriausia investicija yra tada, kada tu perki už skolintus pinigus. Todėl, kad nu, tavo pinigų yra, yra, yra mažai. Ir mes, sakykim, Lietuvoje galbūt dėl to, kad buvom priespaudoj, turėjom vat, mūsų ten seneliai, tėvai ir panašiai, tai jie visą laiką buvo už tai, kad tik tai užgrynus ir jeigu ten paklausytumėt, kada nori, žinai, patarimo, visą laiką sakys, turėk tik tai savo. Tai, nu, tai nėra pati geriausia strategija, nes mes numatom, kas yra Amerikoje, mes matom visas visur kitur ir jeigu tu savo visus pinigus sukeši, nu, tai nu, faktas, kad tu jų nebeturi, ar ne? Tai aš visą laiką stengiuosi tą daryti su svertu, kiek tai yra įmanoma, kiek, kiek tai yra, sakym, saugu ir kiek, kiek tai, sakym, nu, ta pati graža, nes stengiuosi, kad banko, sakykim, įmoka ir, ir, ir ta graža, kad, nu, arba, sakym, būtų, vat, turiu vieną su paskola, tai mano paskola yra dvigubai mažesnė, nei, nei, nei aš gaunu šitągi nuomos pajamas. Jo. Tai va, tai, bet, bet čia, žinai, čia, čia pastaruoju metu, bet praeitais metais, kadangi bet su komanda vystėm beveik 1000 kvadratų turtą, tai mes visur skolinamės. Mūsų netgi, sakym, mes įkūrėm įmonę, ar ne? Ir mes pradėjom ieškoti finansavimo per unijas, nes nu, bankai neskolina naujom įmonėm. Ja, norėjau sakyti, tai ja. Kaip gaunasi, kad vis tiek projektai tokie trumpalaikiai pakankamai, nu, tai nėra, kad aš esu orientuoti į, į ilgalaikę, ten, nu, negali formint kaip gyvenamojo turto, nes kaip, tas, tas būtas, kurį nuomuojate, yra tiesiog nu, normali būsto paskola. Kaip. Taip. Tai nėra verslo, nes šiuo atveju, jeigu jau kalba apie flipinį mažnį, tai jau, jau kaip ir verslo paskolas, tai su bankais čia sudėtingiau. Jo, tai va, tai mes, mes pirmą finansavomės, kaip sakyti, akcininkai tiesiog sumetam savo pinigus, mums pritrūko ir ne, ne tai, kad pritrūko, bet mes tas sąlygas, kurias gavom pirminės, mums buvo labai trumpas laikas, kad šitai nusipirkti ir tos sąlygos ne, nu, nespėjom išsiderėti, žinai, ten buvo ten diena ar kita, kurį reikėjo pervesti, tai mes tiesiog pasiskolinom. Įnešėm į statinį kapitalą, ta pasinu, šitagi įsinešėm kaip, kaip akcininkai, žinai, į įmonę ir už tos pinigus nusipirkom. O jau tada, kai jau yra mūsų įmonės, mes tada darėm įkeitimą, tai tuo atveju mes finansavimas per profitus. Tai mes sudarėm tokį sandorį, kad mes šitą, kuris mums priklauso NT Kaune, ten 170 kvadratų, mes jį įkeitėm. Tuo pačiu gavom pinigų naujam Vilniui įsigyti. Ir už, už jų pinigus nusipirkom Vilniaus šitągi 136 kvadratus patalpas. Ir, ir, ir dar liko mum remontui. Tai va, tai gavosi, kad nu, mes pasiėmėm gerom sąlygom, labai greitai susifinansavom ant tą vystymą. Ok, tai kaip suprantu, tiesa, kokias maždaug tikėtis gali įmonė iš profitus sąlygas būtent tokiai paskolai? 7-12%. 7-12%. Jo, čia priklauso nuo kreditingumo, nuo, nuo rizikingumo, nuo pačio NT, kiek jis yra likvidus, kiek jis yra ten geroje vietoje ir panašiai. Ir, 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 nu, jūs, sakym, dar nuo pačio galbūt verslo plano, nors tas verslo planas pakankamai nu, pas mus toks paprastas buvo, ta prasme, tiesiog Excelio lentelė. Bet, nu, ten matai, kad ta graža, nu, jinai vis tiek gaunasi, nes 560, kaip aš minėjau, ten už kvadratą, nu, tai Vilniuje dabar, nu, nerasi tokių, žinai, aš irgi nu, labai jaučiu. Čia sandėlio kaina, žinai, turime, kaip pasakyti, kad, nu, taip, skamba labai, labai pigiai ir, nu, skamba gerai, žinai, tai, okay, jo, kaip... Tai... Pats pagrindas, žinai, yra pamatyti tą viziją, ne? Kas, kas iš to bus, nes nu, tu gali pasimti dėlės patalpas ir galvoti, ką čia su tom dėlėm daryti, žinai, aha, čia tam netinka, žinai, nu, nepirksiu, žinai. Bet vat, būtent ir laimi tie, kurie pamato viziją ir vat, teisingai, teisingai sustrateguoja. Mhm. Ar kiek, kiek svarbu, žinai, klasika, tiesiog kalbant apie nekilnojamą turtą, yra ten vieta, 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 vat, tas, tas pasakymas. Ir, žinai, man atrodo, kad vat, pašilaičiai, nu, aš taip nebūčiau, taip, taip
žinai, labai optimistiškai nusiteikęs investuoti pas Šilaičius. Bet kaip, vat, kaip tu žiūri, ar kiek svarbu yra tam NT investuotojams būtent lokacija, kur randasi tos objektas, ar visgi šią dieną tas nėra taip ypatingai svarbu? Aš žiūriu į gražą. Tai lokacija, nu, iš principo nėra, nu, kaip... Jeigu tu žiūrėtum vieta, tai tau atrodo, tu senamisis yra geriausia investicija. Nu, bet tu pasičiuoji per ROI prizmę ir tu supranti, kad, nu, velnės, ne, nes ten labai brangiai sumokėsiu, o nu, sakykim, tebūnė, palyginkim, Pašilaičius, ta prasme, tu Pašilaičiuose gausi daug didesnę procentinę gražą, ar ne? Tai aš žiūriu į keletą vietų, nu, aišku, tu žiūri, žinai, į aplinką, kas yra, žiūri į susiekimą, į visus kitus dalykus, infrastruktūrą ir panašiai, bet nebėra taip, kad, nu, kad ta klasika, kad ne tik tai tokia galiotų ir visa kita, nes šiuo metu, sakym, aš jau irgi išplėtę savo paieškas esu ne tik būtai, bet ir patalpos, ir tai gali būti, žinai, dabar, pavyzdžiui, ieškojausi patalpų tiem, kas remontuoja automobilius, ne? Nes jų yra trūkumas ir jiem reikia, pavyzdžiui, dviejų boksų, kad jie galėtų, žinai, ten padangas keis kažkur remontuoti automobilius ir yra didžiulė paklausa, ta prasme. Ir jie gali mokėti didelius pinigus. Jo, šitas iš tikrųjų svarbiausia, kad jie turi po to įdirbti. Jo, šitas senai velkas Vilniui. Blin, kokie, tikriausiai, 2016 apie tai kalbėjau, kad, žinai, nupirkit du garažus vieno šalia kito, ten tris nedaug dėjo, tai, nu, tos me... Tarp kitko, tavo šitą pavyzdį, kur tu buvai man minėjęs, kad motociklininkai gali susimesti tarpusavį ir laikyti, yeah. arba tu gali nuomoti motociklininkam. Aš būtent kursę apie investavimą NT minėjau, žinai, tai žmonėm irgi labai patiko. Ja, tai, nu, tai čia tokie atrodo kai kurie net super paprasti dalykai su labai mažais pinigais. Aš net, žinai, tos du gar... Vienas iš kursų irgi čia, toks Martinas, tai su tėvų kurado du garažus vieną šalia kito nupirko, tai ten dabar jų, jeigu dabar parduotų tos garažus, jie pasiliko visgi savo, dar turisi, bet ten gavosi, kad kart 10 berods pelni, nu, toks, dabar reikų likiduotų, tai nu, ten sunkiai protų suvokiamas graža, nekilnavom turtešnai, tai irgi maži objektai. Va čia tas yra, kad žmonės, kai kalbė apie nekilnojimą turtą, jie iš karto galvoja, a, nu, tai čia vadinasi naujos statybos būstas, tai yra ten 100 000, sąskaitų neturiu, nu, ne, negaliu investuoti. Bet reikia suprasti, kad nekilnojimas turtas tai yra sandėliukas, tai yra parkingo vieta, tai yra garažas, tai yra senos statybos būtai ir panašiai. Ne? Ir netgi mes va dabar va, nupirkom gruodžio mėnesį sandėliuką, nu, didesnį, kad sudėt viržius visą kitą, ir automatiškai atlaisvinsim kitą sandėliuką būte, žinai, tai ką aš darysiu, aš jį išnuomosiu, 30 eurų per mėnesį, nu, tai prašau. Nes tokį bitcoiną, štai tau ir biznio planas, ne? Kažkas. Nors, tarp kitko, mano pati pirma investicija, jeigu žiūrėt, ar ne, į NT tai buvo parkingas, parkingo vietas. Aš buvo taip, kad mes dar 2014 metais su žmona pasitaupėm, tiksliau, vat, atsiminėj, kartu ten dalyvavom milijonienės Mind Intensive, taip, taip, visur ten sako, nu, tai pradžioj reikia tau atsidėti, žinai, ten nuo galvų pajamų ir nueini kitur, nu, vėl tas pats atsidėti pradžioj, galvoju, blema, nu, tai gal reikia paimti ir padaryti, žinai. Atsidėjom, žiūrimo, žiūrėk, susikaupė, pasirodo, kažkaip atsiranda tų pinigų investavimą. Tai mes tuo metu tuos pinigus įdėjom į Uniją, nes Unija mokėjo 2%. Nes, nu, žinai, ką žmonės dažniausiai daro, žinai, pačioje pradžioje, kai neturi didelio finansinio raštingumo, tai duoda bankam, žinai. Dėl to bankai dabar turi ten milijardus eurų, žinai, indėliuose. Ir tai neigiamas palūkojimas jau dabar. Nedėjom. Jo, bankai nulis, nu, tai mes būsim protingesni, mes nedėsim banką, mes į Uniją. Tai mes Unijoje susimokėjom pajų. Matau, tuo metu dar litai 100 litų buvo. Ir ten, sakykim, 2000 idėjus, aš ten paskaičiavau, kad prie 2% bus 35-40 eurų. Nu, taip ir buvo, žinai, kad po metų atgavom tos 35-40 eurų, bet pajaus neatgavom, nes Unija dirbo nuostolingai pagal sąlygas. Nu, ne, pirmais metais ne, o antrais metais ta Unija užsilinkė. Tai iš vis mes neatgavom. Ir tada vat, gavosi, kad žiūrėk, tai aš už tos 2000 ką čia galima nupirkti? Ir padėjau žiūrėti, kad nu, šalia manęs, tarp kitko, vat, irgi Pašilaičiuose, yra vystytojas, kuris parduoda parkingo vietą, kur kainuoja 2000. O, žiūrėk, ir aš tą parkingo vietą galiu išnuomoti už 30 eurų. Tai gaunosi tai, ką aš ten iš Unijos kartą per metus gavau, aš galiu gauti per mėnesį. Tai jau mano graža, žinai, gerokai didesnė, nebe 2%, yra ten 17 berods.
Tai va, tai aš nusipirkau parkingą, įdėjau skambutį, tą įdėjau skelbimą, žinai, ir sulaukiau vienas skambutis, antras, trečias, ketvirtas, žiūriu, kad nu, jau yra klientų, kas daugiau norėtų. Na, jau pas vystytoją, žiūrėk, sakau, noriu dar du įsigyti, žinai, bet man buvo geresnė kaina. Gerai, sako, 1900. Gerai, nusipirkau šitos ir pradėjau taip nuomą. Tai mano vat, pati pradžia, sakym, buvo nuo parkingų. Tai lygiai taip dabar, vat, tas NT, nu, jeigu pasižiūrėt, nu, nebūtina šokti iš karto į didžiulius kažkokius tai projektus, galima, kas jauni, pradėti nuo mažų dalykų, ta prasme, visiškai, kur... Aš norėjau taip irgi tą patį pasakyti, kad parkingai ir man, ne pernai, už pernai, 19 metais, aš 18 metais pirkau parkingus Titnago gatvėje po 1000 eurų, paskui pardavėm po, man atrodo, po 4000 eurų tiesiog, tai irgi ten pusantrų metų, vat, vatau ir parkingai. Tai va, aš po to irgi prasidaviau ten, kaip sakyt, didelė graža, viskas gerai, bet po to galvoju, dabar va, jau galvoju, plem, aš už du nebegaliu nupirkti, jau septyni, žinai, kodėl aš pardaviau, žinai. Aš tai žinau, tas su viskuo, čia tikriausiai nėra visis, kur paskui negalvotum po 5 metų, kad nu kam aš pardaviau, nu kodėl taip kvailai padariau, žinai, tai va, nu, nors tam momentui atrodo, kad čia baisiai gerai darai. O, klausyk, tu esi daręs projektų ir ne tik Vilniuje, ir Kaune, ir jeigu teisingai atsimenu, Klaipėdai kažką tai su bendraminčiais, tai kaip su ta visa, tarkim, toliau nuo Vilniaus, nuo Kauno periferija, kaip šito vietoj, yra tenais biznio, ko reikia, kad ten, nes paprastai tai periferijai kainos objektų gerokai mažesės, ir ten netgi su 30 tūkstančių kažką gali net ir būtą kartais nupirkti. Taip, iš tikrųjų, nu, vat aš priklausau, kiek žinai, Starfish bendruomeniai, mūsų ten tam vidiniam rate yra jau apie 100 žmonių, ir jie įsimėtė po visas ten regionus, kas Klaipėdoj, kas Kaune, kas kur, ir tikrai tie žmonės, kurie investuoja arba yra aktyvūs periferijoje, tikrai turi puikias gražas. Ir nepaslaptis, kodėl pas mus vat su komanda irgi dabar yra du objektai Kaune, vieną mes jau, kaip sakyt, gavę avansą beveik parduotas, kitas ten 550 kvadratų yra nupirktas, kurį mes dabar vystom. Kodėl yra Kaune? Todėl, kad ten yra pigiau ir ten graža yra didesnė. Ir nu, mes kaip darydavom skambučius kiekvieną savaitę, ar ne, ir žiūrim, aha, kas yra Vilniuje, kas yra kur, ir žiūrim, kad, nu, blemba, nu, Vilniuje arba graža netenkina, arba tų objektų nėra daug, arba ten kažkokios tam tikros rizikos atsiranda. Tai vienas iš tų būdų, ta prasme, būtent keliauti į kitus miestus. Aišku, nu, reikia suprasti tą rinką. Ir, nu, irgi ten su vienu kolegai kalbėjau, kuris ten turi ir Alitui, ir šitamgi Anykščiuose, ir ten puikios gražos, iš tikrųjų. Tarpyt, kova, vieni irgi iš Starfisho irgi daugia būti nupirko Anykščiuose ir išvystė. Ir labai puikiai. Man atrodo, netgi buvau gavęs ten iš Povilo Petrausko, buvo persintas man pasižiūrėti šitą. A, matai. Tai, nu, tai, kiek tos hebros yra, žinai, čia gaunasi, kad nu, viskas teks, tai kažkas įdomesnio, ten labai gerai. Ja, tai mes, pavyzdžiui, tenais pasiūlymas buvo, man atrodo, ten vienas ar 6000 ar 7, o kitas 10 000. Tai va, būtent ta suma, kur nu, atrodo, nu, nėra super didelė, kad pabandyti, ar ne, ir tikrai yra žmonių, kas neturėjo patirties, nusipirko ir dabar, o, žiūrėk, jau jį gali parduoti jį už 17 tūkstančių ir panašiai, arba nuomuoti. Ja, nu, norėjau pasakyti, kad tikrai su periferija galima rasti tikrai įdomių dėlų. O klausyk, dabar tu paminėjai Starfishą, ar yra kažkų dar, nežinau, klubų vietų, kur gauti informaciją apie, nu, tokia, kad dealą iškrenda, kažką tai dar sėki, ar kur patartum hebrai, ką pasifollowinti ir kaip būtų tame, žinai, kad sužinot. Dėl konkrečių dylų nelabai žinau. Nu, žinau, kad Marius Jansonas turi savo bendruomenę, tai kiek aš ten girdėjau, kad jie ten dabar bent jau investicijas į ūsienį kreipia, į kokią ten dabar šalis prie Europos Sąjungos, prisimu, Bulgariją. Šiaurės, Bulgarija, Šiaurės, Kipras, tokia klasika tikriausiai čia. Kur... Jo, Šiaurės Kipras, tarp kitko, vat irgi kolega mano aktyviai ten, kaip sakyt, pardavinėja ir turi labai gerus pasiūlymus iš vystytojo. Tai jis ten, mat, jau kelinti metai, dabar mes puikiai išmano rinką. Bet aš sakyčiau, žinai, į ūsienį reikia jau keliauti tada, kada tu jau, sakym, turi vietinį rinką jau, kaip sakyt, raumenų portfelį ir tada jau gali šiek tiek diversifikuoti į kitus. Bet aš stengiuosi laikyti tokios politikos, kad mano NT būtų, nu, valandos atstumų nuo manęs. Ir vat, kaip tu klausiai dėl Klaipėdos, tai čia senas reikalas, aš atsimenu,
turėjau vieną projektą, Kaso LT, man atrodo, aš jį pasidaviau ir tuos pinigus būtent paskyriau bendrabučio įsigijimui Klaipėdą. Tai aš jį įsigijau realiai nematęs. Nu, aš žinojau tą žmogų, kuris parduoda, bet aš jo nemačiau, tik tai jau kaip susiforminu, tad nuvažiavom, atsirakinti, pažiūrėti, kaip ten atrodo. Tai jo kaina dabar, jeigu prisiminsiu, 6500, man atrodo, buvo. Ir aš jį išnuomavau už 100 eurų per mėnesį. Tai va irgi labai puiki, jo, puiki graža, aišku, ten buvo po to, kadangi ten davau savo pažįstamą vienam nuomo, truputėlį mane ten pavedė tam tikrais reikalais. Ir aš ten po kiek laiko jį parsidaviau. Bet būtent prasidėjau dėl todėl, kad jį administruoti, ar ne, kai aš jau neturiu, kas man prižiūri, man nuvažiuoti į Klaipėdą, grįžti, tai jau yra para laiko. Ne? Ta prasme, aš jau ten jau nuvažiavęs ir grįžęs jau nebeturiu, žinai, jeigu kažką toliau daryti. Dėl to aš stengiuosi, kad MT būtų pasiekiamas, pakankamai greit pasiekiamas ir dėl to aš pastaruoju metu nesirinku tokių projektų, kurie būtų labai, labai toli. Buvau tiesa apžiūrėjęs šitągi Druskininkus, kas man šiaip tas miestas labai prie širdies, žinai, patinka, bet iš principo stengiuosi, kad ant te būtų šalia. Ypač šitą, kada aš nuomoju. Kalbant apie Druskininkus, man irgi atrodo, kad tas miestas toks, žinai, turintis ir vis dar turintis potencialo. Ir nežinau, ar ta pasiekė informacija, kad už Vytos Mineralas patent visą, nu, iki pat upės tas toks koridorius pasidarys papildomi viešbučiai, spa centrai ir toksai visas kvartalas. Taip, aš žiūrėjau ten dabar kaip tik vysto ir stato ir jau, man atrodo, ten prasidėjo gal iš ankstiniai pardavimai viso šito. Aš ten kaip nauja statyba, tai automatiškai yra Vilniaus kainos. Tai aš į tokius nelabai orientuojus, aš apskritai gal nežiūriu į NT, kuris yra naujas ir kuris yra PVM objektas. Ne? Aš labiau žiūriu į senesnę statybą, kuri nėra PVM objektas ir ten. Man, jau norėjau, vienas iš klausimų, žinės, nekilnojamo turtą, jeigu tu pirki parduodi, tai tampi PVM mokėtų, žinai, tai kaip tu to privengi, tai iš esmės objektus renkiesi, kurie būtų ne PVM, teisingai. Taip, nes šiaip NT yra ne PVM objektas, nebent tai yra nauja statyba, tai pirmus du metus tai yra PVM objektas, o arba nebent tai yra renovacija, žinai, kažkokia, kad atsiranda PVM-as, tai aš renkuosi, kad tai būtų ne PVM objektas, arba nebent tada daraisi strategiją, kad tuos du metus nuomuoji, ar ne, gauni tam tikrą gražą, po to jau, kai nebėra PVM-as parduoti. Tai aš galvočiau, kad, na, Avulis ten, kaip yra padarę šitą rentubai, tai aš spėju, kad galbūt dėl to, žinai, kad tas rentubajus, tu jie mokė ten du metus, patampa ne PVM objektų, ir parduoda už tą pilną kainą. PVM nereikia mokėti. Bet čia, žinai, čia mano spėjimas, negaliu sakyti. Žinai, bet pakankamai logiška. Nu, kaip ten bebūtų, tai yra didelė suma, žinai, 21%. Kaip, tu, tašna, čia neina kalba apie, čia yra penktadalis turto kainos. Taip, nes ta pati, sakym, nuoma rentubai, ar ne, yra brangesnė, negu kad tu tiesiog, žinai, nuoma pasirinkoji. Tai tu iš to uždirbi, žinai, ir tarp, žiūrėk, tau PVM nelieka. Ir jeigu dar tu gauni pinigus, ten tarkim, už 2-3% iš banko, paskui rentubai priskaičiuoji 5-7, tai žiūrėk, tai dar, nu, per visus, kaip uždirbi per visas vietas, tai čia, nu, jau meni. Avulis tikrai yra protingas ten vystytojas investuotojas, aš nemanau, kad jis kažką ten nepasiskaičiavęs daro, kad tipo, gal, žinai, kaip čia, gal paės. O dabar ant MB forminį viską, ar daugiau ant savęs, kaip ant fizinio asmens? Mes tam tikrus, sakym, su žmona, tai mes ant savęs, bet vat, ką mes su komanda, tai mes netgi buvo, kad vat, Starfish viduje mes darėm varžybas, praeitais metais MT varžybas, startavom tada kovo mėnesį. Ir, nu, žinai, ten varžybos buvo ten 5 kriterijai, ten, kas ten daugiau, kas ten greičiau, kas pas ką ten graža, ten šitągi didesnė, kas ten kūrybingiau, žinai, padarys ir ten susimėtė, man atrodo, po 200 eurų, žinai, ir kas laimės. Bet finale, ta prasme, kas gavosi, tai, žinau, gavosi, wow, žinai, nes ten įsisteigė gal kokios ten 8 įmonės. Ten kolegos mano tenigi ten išėjo iš darbų, žinai, susikoncentravo, žinai, į būtent į NT vystymą, susirinko komandą, žinai, apsirašė procesų, žinai, ir jie dabar tokie efektyvūs, ta prasme, kad jie gali, pavyzdžiui, nupirkus butą, nuo pat nupirkimo iki pat, kada, žinai, jau galima įdėti skelbimą, žinai, arba įleisti nuomininką, tai yra mėno laiko, žinai. Tai jie per 3 savaitės padaro remontą, per 4 savaitę, žinai, apstato, kas yra, nu, super efektyvų, ta prasme.
Nu jo, čia... Nes aš pats, pavyzdžiui, nu, pas mane gaunusi 2 mėnesiai, ta prasme, arba ten, žinai, paskutinis gal ten 3 buvo, nes ten, žinai, va, tie ukrainiečiai, žinai, ilgiau užtruko, žinai, pagrinde, žinai, irgi turi meistriuką savo, kuris ten, žinai, pigiau, žinai, ir kaip sakyt, vienas pats darosi, bet, nu, čia sakau, ką jie pasiekia, tai wow, žinai, per 3 savaitės. Tai čia kosmosas, žinai, aš dabar sėdžiu Ispanijoje, tai čia, nu, iš vis apie tokius terminus, nes net nėra, net gražiausių minčių, čia, žinai, čia pirkimas, 3 mėnesiai, čia pirkimas, čia tos, kad jūs, viskas man jana, ten niekas neskuba, tos, ja, ten. O dievai, čia sakau, čia mėnesis, kad tu jau kažką padarėjai su forminai, čia, sakau, čia yra. Plius, man atrodo, kad Tenerife dar yra koks 10%, ne, perkant mokestis. Priklauso nuo lokacijos, bet iš esmės, grubiai, taip, su viskuo gaunasi apie 10. Šiaip įdomu, tai yra tai, kad mokesčius tu sumoki kaip ir tos 10%, bet paskui tau bankas juos gražina. Čia tokia dar iki galo, aš to proceso neišsiaiškinu, žinai, nes dabar tame visgi su paskola pirksim, bet labai įdomu vieta. Aš jis tu sumoki, 6,5% yra tas jų vietinis tax nekilnojamo turto, tai sumoki ir sumoki vieną kartą. Bet po to yra ten notaro mokesčiai, sutarties sudarymo mokesčiai, tai tu juos sumoki, bet jau kaip pasidarašai sutartį, tau juos bankas sugražina. Kaip tariant, notaro įkeitimas, visą kitą eina ant jau banko pečių. Tai, nu šiaip, būtent, ta logika yra, kad, reiškia, įkeitimo reikia ne fiziniam asmeniui, nu tau, dzina, reikėsias tarnykėsias, tai reikia bankui reikalingas saugumas, tai dėl to turėtų būti ir bankas ir mokėti. Ir jeigu aš teisingai atsimenu, čia yra Europos Sąjungos direktyva, tai gal tas keisis ir Lietuvoje. Tai, va, tai matysim. Tai va, kol kas atrodo čia visai iš to pas neblogai, bet kokiu atveju, kad pirkimo su paskolo kaštas yra nuo vertės apie 10% visai tas sudaro. Tai brangu. Taip, taip. Jo, aš atsimenu, kažkada mes irgi pas mus turėjom pristatymą apie Tenerife, tai nu, pagal gražą nepasirodė, kad ten, kaip sakyt, būtų labai įspūdinga graža, Lietuvoje mes didesnį pasiekėm, bet, žinai, iš kitos pusės, nu, jeigu tu norėtum pats turėti tokį, kur tu išnuomai ilgą laiką tarpą, bet pats gali atvažiuoti mėnesį pasibūti, tai nu, puikiai. Ja, tai čia, kaip ir sakiau, čia gana emocinis pirkinys, nes norisi turėti kažką, kas prieinama. Klausyk, tavo kaimynė Milda turi tokį, žinai, įdomų klausimą, ir kuris skamba taip, ką nusipirti. Buvusi kaimynė. Buvusi kaimynė. Ką nusipirti už 25K. Tai aš taip perprasdžiau, ką tu pirtum dabar, jeigu turi laisvus 25K, o čiai dienai, žinai, kur tu tos pinigus įdarbintum? Žinai, jeigu kalbėt su svertu, tai, žinai, tu tiesiog padarysi tą pirminę įmoką, žinai, už tos pinigus, o kitus pasimsi iš banko ir pasimsi didesnį objektą, žinai. Tai jeigu... Bet ar taikytum visgi nekilnojamo turtą, ar tarkim ten, žinai, kažką tai kito alternatyvaus? Žinai, aš pasakysiu taip, žinai, vat kaip pirmą kartą tu man parašėjai, žinai, pasidarom laimą visą ką, aš tuo metu turėjau, pavyzdžiui, su vienu vystytoju, va atsimeni, aš tau siunčiau, va irgi pasiūlymą vieną Kaune. Ten Kaune kur buvo, jo. Jo, tai, nu, vat paprastas pavyzdys, žinai, ten vystytojas, kuris starto daugiabučius, mažo aukštą statybą, plus klasė, su šitokį ten terasą, su viskuo, tai aš ten pasiėmiau būtą gyvenamosios statybos ir 15% įmoką. Tai ten gavosi, kad aš nenusipirkau jo, bet aš pasirašiau, kaip sakyt, rezervaciją. Preliminarią, ar ne, nu, pasidariau rezervaciją jos, rezervavau. Aš sumokėjau 8700. Ir aš tą rezervaciją per 2 mėnesius pardaviau. Ir man grino jau, kaip sakyti, jau pelno buvo 8400. Tai, žinai, aš tuos 25 000 galiu pabandyti padėlioti per va tokius projektus arba ten kažką panašaus. Bet pats pagrindas, dėl ko, pavyzdžiui, buvo sugalvota tenais, vėl, kad tas vystytojas tam būtent statomam daugiabučiui, pusė būtų gyvenamoji statyba, pusė būtų šitagi viešbučių. Tai mes ką padarėme, mes rezervavom 9 butus, žinai, kad, nu, tuos visus mažesnius, kaip sakyti, ir kurie gyvenamosios statybos, tai žmogus atėjęs, nusikais, arba gali pirkti viešbučių, kas nu, nėra patrauklų ir bankai nelabai nori finansuoti viešbučių, arba gali pirkti iš mūsų. Taigi, taip tariant, jūs tokį mini monopolį padarėte tam objekte. Nu, taip. Bet, tai čia, žinok, čia yra
Aš manau, kad čia yra tie tokie riešutėliai, kur tipo Hebra, va, tie, kas žiūrite transliaciją, va, klausykitės ir Hebra, nu, va, nu, va iš kada gaunas pinigai. Plius, Žilinai, sutartį yra įrašyta, kad jeigu aš negaunu paskolos, man tai įmoka grįžina. Tai yra, nu, kur rizika? Jau, kaip sakyt, stovė viskas, ta prasme, ten, nu, jie labai greitai viską daro, ta prasme, tai aš prikausiai jau stovėjo visas namas, jau visas komunikacijos, ten, praktiškai su visas, ten reikėjo ten langus įdėti, duris ir viskas, ta prasme, nu, ten dar 2 mėnesiai ir viskas baigta. Tai tos rizikos praktiškai nėra, žinai, nu, okay, ten galima ten kažkas ten nutiktų vabui ir panašiai, ir panašiai, bet iš principo NT jau stovi, tu neperki to projekto, kaip sakyti, iš nu, nematydamas ir tau dar gražina įmoka, jeigu tu, tarkim, kažkas ten nepavyksta. Tai. Nu, puiku. Ir šiai, manau, kad šita tema dabar susijusi su kitu tokiu klausimu, kuris čia Instagram'e buvo užduotas, kokia minimuot tavo požiūrį, žinai, nes minimali suma, vat, norint į nekilnojamą turtą investuoti. Čia aš suprantu, greičiausiai klausimas neina kalba apie tai, kad į REIT fondą investuos, bet greičiausiai, nu, kad kažką pačiupinėjimo. Mm. Kaip tu vat, šią dieną matai, kad nuo ko, nu, tavo minimum entry suma, nuo ko pradėti galbūt? Nu, pats minimaliausias, kurį aš žinau konkretų, pavyzdžiui, atvietą, tai yra 0 eurų. Bring it on, nu papasakau. Okay, bring it on, tai čia konkrečiai Jurijaus iš Starfisho objektas, kurį mes jie irgi įkūrė savo komandą ir vat, buvo toks, arasime, kad su giminės pardavinėjo būtą, ar ne, jo ten kažkaip nepirko ir jis sako, žiūrėk, padarom tokį dalyką, opcioną. Parduok man dabar tą būtą, aš pinigų sumokėsiu gruodžio mėnesį. Nu, tai čia buvo kažkur pusę metų terminas. Ir tą pradiniam įnašui, kad sumokėti ir apsiforminti, pasiskolino pinigus iš bendruomenės. Tai jie savo nieko, jie nulį mokėjo savo, pasiskolino iš bendruomenės, tada pardavė šitągi, nu, ten planas suiskaidyti tą butą į 3 mažesnius ir tą projektą pardavė kitam naujam investuotojui, kur sako, žiūrėk, va, tu gausi va šitą butą, sumokėk mums tiek ir tiek pinigų, tau bus įrinktas padarytas. Ir iš jo pinigų pasidarė remontą. 0 nuo savų pinigų. Tai čia vienas pavyzdys yra, nu, žinai, visi kažkaip labai bando sudėtingai mąstyti, arba, žinai, pavyzdžiui, nu, taigi galima išsinuomoti būtą ir jį pernuomoti. Tai mes esam, tapytkos kartu su Juriu irgi darė, žinai, kur išsinuomojam būtą naujamestį, ir pernamavom ir, nu, man trumpą laikinom. Why not? Yra, pas mus atsimenu, mokymų dalyviai irgi yra tokių, kur paklausė mokymų sekančią dieną, ar nežinau, bet labai greitai toks Richardas nuėjo pas savo pažįstamą, sako, žiūrėk, pas tave apleista šitagi palėpė yra. Davai, aš tau padarysiu remontą, tu turėsi gražų stogą, gražų viską, žinai, o nuomos pinigus man bus. Tau gerai, man gerai. Ok, sutarė, tai pasitam graža gal 60% investicinė, žinai. Tai va tokių dalykų yra ir tai nėra, žinai, kažkokia retenybė, kartais mes, sakau, labai sudėtingai mastom, žinai, arba, kaip sakau, tas pats parkingas, žinai, ir sandėliukas. Turi įsikalę, kad reikia nusipirkti, būtinai nusipirkti, kad jį turėtų ir tada tik tais galim uždirbti, nes jeigu nenusipirki, tai kaip ir nieks nesigauna. Nu tai va, tai sakau, va, tas pats, žinai, sandėliukas, žinai, nu, tu jį nusipirki, dabar mes nuomosim, nu, aš dar neišnuomau, negaliu sakyti, bet planas yra 30 eurų, už kiek pasižiūrėjau, žinai, pasityriau rinką irgi ten apie tiek turėtų būti, žinai, tai prašau, tau puikiai graža, žinai. O šiaip po sandėliuką kaip po vieną patį jų, nu, objektą įmanoma nusipirti, jisai kaip pardavinėjami, jau įdomu. Tai taip. Taip. Nu, aš va dabar va, ir prikausiu, trasme, mano name, kur aš turiu būtą, toks sandėliukas, nu, va, domėjausi, nes jų nėra daug, nes jie ten didesni, man pasiūlė už 8 tūkstančius. 8 tūkstančiai, nu, čia kažkaip galvoju, čia gal daugo, kai žinai. Nu, aš jau tai 30 eurų. Pasiėmiau pas kitą vystytą, kuris arčiau netgi yra šitagi manęs, ir jisai tokios pačios kvadratūros už 2900. Tai faktas, kad greičiausiai, kai juos išsiparduos, kai nebebus kur įsigyti, jų kaina kils, nes nu, tu negali jų įsigyti, ne, jų nepadaugėja, žinai, kaip ir parkingo vietų, jų neatsiranda daugiau, bet nu, tai puikiai investicija.
Nu, čia grinai, man labai patinka tai, kad tu pasakai, žinai, tokie atrodo labai prieinami dalykai. O dabar su tais objektais, kuris minėjo, Starfishuose buvo pasidarę jungtinį. Tai tokia atveju mažoja bendrija, kurios tiesiog nu, nariais tampa tie visi žmonės, susimeta po tam tikrą sumą pinigų ir tada investuoja. Ar šito vietoj kažkokų tai rizikų matai, arba kad galbūt kažkokų tai, nu, tarkim, kliurkų, ką Hebra būtų padarę, kad iš ko gali būti pasimokyti? Kliurkų kaip tokių ne, bet žinai, kaip ir kiekvienoj kompanijoje, nu, pas mus, pavyzdžiui, buvo gal per daug žmonių ir ne visi gali vienodai dėti savo laiko, energijos ir panašiai. Ir, ne, ir natūralu, kad nu, tai mūsų yra, buvo labiau žaidimas, tai yra, nes mūsų tikslas buvo įgauti patirties, ar ne? Nes yra žmonės, kurie neturi galbūt patirties, arba jie nu, neturi pinigų investuoti NT, bet žiūrėk su komanda atsiranda kiti svertai, atsiranda paskolos iš profitus, iš kitų investuotojų, ir tada, žinai, žiūriu, mūsų portfelis ten įsipučia ten iki pusės milijono, žinai. Ir natūralu, kad nu, būtų faina, žinai, su komanda pasibandyti, žinai, ir tu pasibandai ir nu, tą know-how, kurį mes gavom, tai nu, labai geras. Tai iš tokių, pavyzdžiui, mes vieną objektą pirkom per varžytines, čia Kaune, ir ko mes vat, nebuvom iki galo pasidarę, sakym, dudilinius, arba ką sužinojom po to, kad pasirodo pirmininkas, į kurį mes po to kreipimės, kad pakeis, nes mes pirkom negyvenamos šitogi patalpas ir mes norėjom pakeisti į gyvenamas. Tai mes pirkom už 7,70 varžytinėse, o pakeitus ir, sakykim, sutvarkius, jau jo kaina yra 1,8 2000 už kvadratą, nes ten yra Vytauto prospektas, sakykim, šalia autobusų, šalia Akropolis. Jo, viskas šalia ir ten tikrai nu, vieta yra įdomi ir ten trumpalaikį nuomai ten yra puikiai. Tai va, tai ko mes nebuvom pasidarę, kad pasirodo pirmininkas turi dar kelias įmonės, jis yra tų įmonių akcininkas ir jisai bendrai turi daugumą. Ir jisai ten mum vienu metu užkirto, ne, jūs šiandien darysit ten, žinai, mažesnių butukų, žinai, aš jų neleisiu. Mhm. Nu, tai toks buvo, žinai, nusipirkom iš varžytinio, sudėjom pinigus ir savo ir investuotojų ir žiūrėk, kaip sakyt, negalim, nu, tas planas mūsų neveikia. Nu, tai, žinai, paprasčiausias dalykas imti ir parduoti, žinai, ką nusipirkom ir gal, žinai, jau brangiau šiek tiek, nu, būtumėm pasidavę, aišku, bet mes nuėjom to biškiuką sunkesnių kelių, tai pasidarom tada namų darbus ir pasižiūrim, kaip kas, žinai, tai pasikeliam namo istoriją, pasižiūrim, žinai, kaip kas, pasirodo, kad ten anksčiau buvo gyvenamoji paskirtis arba pats namas yra, tai vadinasi, mes galim pasižiūrėjom teismo visokius sprendimus, kaip yra, pasikalbėjom su NGT, nu, padarėm didelį darbą, tiksliau mano kolegos padarė, žinai, kauniečiai, ir mes esam visiškai pasikausti ir mes žinom, kad mum dabar kas belieka, tai yra kreiptis parašų, paimti balsavimus, nu, pasidarėm visus namų darbus, ką mes turim daryti. Ir viskas, mes surenkam, kreipiamės tada į teismą ir mes jau tada jau ateinam pirmininkui ir sakom, žiūrėk, pirmas dalykas, ką tu darysi, tu kreipsis ten į NGT ir šitą, tu ten praloši, mes tai paduodam į teismą, tu ten, ten pratemsi metus laiko, bet praloši, mes tave už tą, plus papildomai, kad tu mum neleidi, mes tau dar tas ir tas. Ir jisai yra priremtas tiek argumentų, tiek visokių, žinai, dalykų, kad, nu jo, čia jūs teisingai sako, tai geriau nesipykim, davai draugaukim. Tai mes va tokiu būdu pasiekėm savo, žinai, ir keičiam dabar paskirtį, žinai, bet, nu, va toks buvo, kaip sakyt, neramumas truputėlį, ar ne, kaip čia bus, ar ne, nes skaičiavom vienokią gražą, atrodo, bus kitokia, bet tai yra labai puiki patirtis ir investuojant, nu, visą laiką atsiranda kažkokių dalykų, kažkokių niansų. Ten aš vat atsimenu Vilniaus... Norėjau sakyti, papasakau daugiau, kokių dar yra, vat išlindę reikalų, žinai, kad nu, tai, iš tos pusės. Vilniaus, pavyzdžiui, vat irgi tą objektą, kur buvom nupirkę, nu, darom grovimą, žinai, ir greunant, žinai, ten išdaužė sieną ir pasirodo du tokie vamzdžiai, žinai, ten didžiuliai, ta pasme, ortakiai. Plemba, žinai, čia kaip ir man jų visai nereikia, žinai, aš jau ten derinuosi, kad nupjaut, žinai, bet nes jų nėra niekur, ta pasme, nei brėžiniuose, ta pasme, jų čia net neturi būti, žinai. Pasirado tas pastatas ten žemiau, ten priklauso tokiam Rakštenšteinu ar kažkur, žinai, ten pasigūglinu, kas ten toks, žinai, jos ten žmogus, žinai, kaip tik tą dieną, žinai, pakliuvo į kalėjimą ten už PVM grobstimą, ten vėlė kiek milijonų, žinai. Įdomi nu, publika. Jo, nu, tai supranti, kad žinai, su tokiu gal pyktis nenorėtum, žinai, bet nu, tu bandai apžaisti tam tikrus dalykus, žinai. Tai visą laiką kažkokių niuansų atsiranda, bet tai nėra priežastis nedaryti NT, nes, žinai, kuo tu daugiau problemų išsprendi, tuo daugiau gauni patirties ir to kitą laiką, kitą kartą jau atėjusi tą objektą, tau jau ten tai nebėra visiškai problema, žinai.
Okay. Tu turi išleidęs dvi knygas su Jurim Klavu apie nuomo turto paslaptis ir apie nuomos. Yes. Taip, laikė nuomo. Gerai. Jas galima susirasti, kaip suprantu, aurimaslevickas.lt. Jo, galima ten susirasti, šiaip yra knyginose visuose, ten mūsų jau, man atrodo, ten ketvirtas tiražas ir mes per pandemiją ten irgi ten atnaujinom net, nes ten buvo tam tikrai papildomi dalykai, ko reikia, žinai, nuomojant. Tai galima susirasti knyginos. Kodėl rašiai tą knygą, tas knygas, kur buvo pagrindinė mintis? Gal sakykim taip, kad knygos buvo pasekmė kurso, nes mes su Jurim padarėm kursą, kuris nu, išsprogdino, sakykim, internetą, nes jis buvo tikrai labai sėkmingas ir daug žmonių prisijungė ir iš principo mes knygų nerašėm. Tai yra, mes pasiėmėm kurso medžiagą, jas supakavom į produktą, davėm žmonėm išrašyti visą kurso medžiagą, jie ten truputėlį pakoregavo korektorių, truputėlį mes, va, žiūrėkim, gavosi puikiai knyga. Tai daug know-how su visokiais pavyzdžiais, ką mes darom, su skaičiais, iš tikrųjų galima rasti čia. Pavyzdžiui, čia ir Jurijaus objektas, kur surašyti skaičiai, kas kaip daryti, nes dažnai žmonės pasakai, pavyzdžiui, ten kažkokia tai nuoma, gražo žmogus, ne, neįmanoma. Tai žiūrėk, čia yra neišgalvotas pavyzdys, čia yra mūsų. O tas visas pats kursas prasidėjo nuo to, kad nu, neradau Lietuvoje informacijos, kaip investuoti į NT, ta prasme, ir aš atsimenu vienoje konferencijoje, nes aš vaikščiau po daug įvairių, žinai, nusėmiau tą informaciją, ir ten buvo klausimas panešėjo, tai o kaip investuoti į NT? Nu, tai sako, ką, atsidaro tą ruodą, susirandas skelbimą, nusiperka, tai investuojančiai. Blemba, galvoju, nu čia kvailokas patarimas, ta prasme, nes nu, pa žmonės daug tikrai klausimų būna, žinai, kaip jam tų klaidų nepadaryti. Ir tada, žinai, pradėjau rinkti savo draugų patirtį viską, žiūrėti daug visokių podcastų, semtis visos informacijos ir iš to gimė, žinai, tas nu, patirtis ir ta informacija, žinai, kaip, pavyzdžiui, ten, nu, kaip sudėrėti, žinai, mažesnę kainą, žinai, visokių ten būdų. Ir tas yra labai svarbu, žinai, nes nu, tu visą laiką gali, žinai, ateiti ir nusipirkti už esamą kainą, bet kodėl nepagalvojus, o gal tu gali pasiūlyti išsimokėtinai. Ne? Nu, eini pas savininką, žiūrėk, matau, kad tau nu, neparduodė ilgą laiką, gal sutariam taip, kad tu parduosi išsimokėtinai. Ok, žinai, sustatai, suremontuoji, leidi nuomininką, nuomininkas moka, šitą jau už tai, ką tu turėtum mokėti. Kaip pavyzdys, ta prasme, bet čia va tie dalykai ateina su patirtim, žinai, tai aš netgi būna stebiuosi, žinai, kodėl žmonės ten visur, kur jiem atrodo reikia patarimo mentoriaus, o vat su MT, kur jau ten šimtai tūkstančių ar ten panašiai, jau ten nu, viską patys. Mes čia viską patys, mes čia be brokerių, be nieko, mes čia viską patys padarysim, žinai, ir po to, o tai kodėl čia tik tai 5% gražu, žinai. Tai matyt dėl to, kad viską patys. Ja, tas, o klausyk, tu konsultuoji dar kursų, kaip mačiau, dabar lyg ir nebuvo kažkas paskutiniu metu apie nekilnojamą turtą, konsultuoji žmonės ar dar, kaip ta, žinai, kaip iš tavęs pasimti žinias? Žinai, tai yra tos pačios knygos, yra mūsų su Jurim kursas, kuris iki šiol, žinai, antipaslaptis.lt, tai galima ten stengiuosi ne, nes, žinai, man pakankamai brangus laikas ir su vienu žmogum, bet, žinai, ką nebendarau, tai kai man reikia investicijų, nes būna, žinai, vystom projektą ir ten reikia, žinai, pasiskolinti pinigų, žinai, tai būna, žinai, pasiskelbiu, kad mes ieškom žmonių, kas galėtų paskolinti tam, kad galėtumėm, žinai, vystyti kažkokį ten objektą. Tai va, bet, žinai, būna, ta prasme, žinai, jeigu ten vienas kitas klausimas, tai tikrai padedu, ta prasme. Bet, okay, tai aš verta tave pasifolbinti, nes gali kartais pasišėrinti, kad vat yra kažkoks nekilnojamo turto objektas. Nes, žinai, aš gaunu irgi, iš tikrųjų, kiekvieną savaitę žinučių, gal turi kažkokį ten objektų, gal dar kažką tai. Nes dabar, ką aš pastebiu, kad žmonės, žinai, turi pinigų, ypač užsienio lietuvių, tai čia ypatingai, ir vat nori kažkur tas pinigus įdarbinti. Ten, tarkim, ten kripto ar ten akcijos yra labai daugam, nu, velnė, žinai, čia apgaus, čia sviruoja kreivės, nu, viskas neaišku, taip, čia daugiau, bet, vat, nekilnojamas turtas, tai, nu, seksualu, žinai, toksai, vat, visgi dalykas, ir, bet su ko susiduriu, kad Hebra net neturi to vadinamo tokio deal flow, žinai, ir galvoju, vat, kaip tą užtikrinti, tai, ypač, jeigu tas žmogus yra kažkur tai toliau, žinai, ne, vat, kaip pavyzdys, ne Lietuva. Jo, tai tokiais atvejais, sakau, mes priimu investicijas ir esu, vat, irgi suskolinęsis iš žmogaus, kuris dabar Norvegijoje gyvena. Tai tokiu principu, nes, žinai, jam prižiūrėtis tada turėtų, nors, žinai, aš galvoju apie tokį, žinai, mes buvom galvoję apie fondą, kad vystymui,
Bet, žinai, atsiranda tokie niuansai, kad jeigu tu jam tam žmogui duodi tam tikrą equity, tai tada, žinai, ta graža, nu, ten minimali, žinai, gaunas ir tavo, tu atneši savo know-how, atneši savo darbą, o finale, žinai, nu, jie uždirba daugiau negu kad tu, žinai. Tai pamatėm, kad ta strategija nelabai veikia, geriausia patiems, žinai, yra vystyti tos pinigus skolintis ir mokėti tam tikrą procentą. Nes jeigu atiduodi dalį, tai tada, nu, ta graža gerokai sumažėja. Jo, su fondu, man atrodo, viena tokių didžiausių rizikų, kurią dabar irgi, žinai, mes pagalvojame apie fondą, tai yra tie pinigai, kurie būna neinvestuoti, kitai tariant, tu surinkai pinigus iš investuotojų ir neturi objektų, į kur jos sudėti, žinai, čia greit labai atsiremi į tokią momentą, žinai, nu kas, kad tu... Tai man vat ir buvo, kad aš vienu metu pasiskalbiau, kad mums reikia, žinai, ten susifinansuoja, mums reikia objektų įvystymui, nes vat tuos 550 supirkom. Ir gavosi, kad mums kitą objektą, va, tą Kaune, jau, nu, parsidavinėjom, mes jau gavom 30 tūkstančių avansų, žinai, ir gavosi, kad mums neapsimoka skolintis iš kitų, mokėti, žinai, pinigus ir ten brangias palūkanas, kai mes jau savo pinigus grįžtame. Ir tada, nu, ne visų gal spėjau dar atsiprašyti, žinai, kad sorry, žinai, ten šiek tiek vėliau, bet, nu, tikrai žinau, kas norėtų paskolint, prisimenu aš jūs, jeigu ką dar susisieksiu, žinai. Nes, nu, žinai, kai žmonės patys vysto neturintis patirties, tai jie dažnai susiduria su įvairiom bedom problemom ir panašiai ir panašiai. Tai ačiū Dievui, žinai, ir mano žmona labai puikiai atrenka nuomininkus, kurie ten, žinai, yra ir mokus, ir sakykime, žinai, nu, aišku, mes apsisaugome sutartim ir ten turi žmonės ten nuomojantis sumokėti ten draudimo, šitągi, kad jeigu kažkas nutiktų ir panašiai ir panašiai. Bet neturint žinių, na, ta graža visą laiką būna maža, žinai, tai aš dėl to siūlyčiau konsultuoti, žiūrėti YouTube, žiūrėti, sekti, žinai, žmonės, kas tą daro ir semtis tos patirties, žinai, galų gale tave sekti, ne, nes tu irgi daliniesi, kur tu investuoji, tai... Jo, tik tai tiek, kad nekilnojamas turtas pas mane lygės toks, žinai, tokiu kaip finansinis investuotojas, ir aš irgi labai aptingau jau ten iki negalėjimo. Jo, tai norisi, žinai, norisi, bet kaip ir tu minėjai, kad vis daugiau ir daugiau to laiko laisvo savo turėtų, o ne, na, tvarkytis prie vienokio ir kitokio turto. Tai jeigu dabar, sakykim taip, naujas žmogus nori, vat, žinai, žavi nekilnojamas turtas, nuo ko jam pradėt, vat, tavo galvą? Ką vat, tavo tokia step by step, ką tu pradėtų daryti, jeigu vat, iš naujo viską? Aš, žinai, kaip ir bet kurio investicijoje, aš pradžiai siūlyčiau investuoti tas pinigus į save, žinai, nes... Ta investicija, jinai visą laiką atsipirks geriausiai. Tai, nes jeigu tu pradėsi nežinant, nu, okei, tai yra klaidų, tam, nu, tu irgi pasieksi tam tikrą rezultatą, bet greitesnis bus, jeigu tu sakykime, investuosi į žinias. Tai, nu, tikrai turim nemažai žmonių, kas prie to pačio Starfisho mokymų prisijungia, žinai, kas neturi jokio rezultato, žiūri, o po metus jau ten yra, žinai, nupirkę ten kažkokį 100 kvadratų padalinę, žinai, ten į 3 mažesnius butus ir ten arba nuvoja, arba parduoda, žinai, arba ten tą padarė, vadinamą į bar, žinai, kur ten buy, rehab, šitągi refinance, žinai. Tai tokių variantų yra, žinai, bet žmonės dažnai nesiryžta daryti vieni, žinai. Bet geriausia, kai tas yra su kažkokia tai pagalba, palyda, kažkas žino, kažkas palinės, tada padarai mažiau klaidų. Tai natūraliai aš sakyčiau, kad pradžiai investuoti į save, nes vieno tokio teisingo kelio, kaip tą daryti ar NT, ar ten kripto, ar dar kažkur, nu jo nėra, žinai. Bet pirmas dalykas, kas turi būti, žinai, investavimas į žinias. Netgi čia vat vieną pažįstamą irgi konsultavau dėl NT, žinai. Ta, dėl kripto, tarp kitko, mat irgi, sako, noriu investuoti kripto, aiškinau visą ką, bet finale, nes aš jau turėjau jam kaip ir pasakyti, kaip ten ką daryti, žinai, bet finale, sakau, žiūrėk, nu, aš manau, kad tau nereikia, žinai, investuoti kripto, nes tu turi, žinai, tu skolini pinigus ten už 2-3 procentus per mėnesį, tu turi ten kitą verslą, tu turi ten šitą, ir tu gali garantuotai žinot, kokia bus tavo graža, žinai, tau ten puikiai sekas, ir tu padaryk fokusą, susifokusuok ten, nes tai, kad tu įmesi ten 1000 į kripto, nu, ne faktas, kad tau po metų bus, žinai, šita, bet tu savo verslę tu uždirbsi daug daugiau, tai tu pasidaryk, susikoncentruok, kai turėsi jau didesnį portfelį, kai jau būsi pasiruošęs skirti šiek tiek laiko, kad susipažinti, jis sako, aš, nu, nenoriu tai gilintis, noriu, bet tiesiog investuoti, nes girdėjau, kad kažkas, vat, uždirba, ten kripto uždirba daug. Nu, sakau, jo, žinai, yra kas uždirba, kažkas yra kas pradirba. Kažkas yra tai uždirba daug, žinai, čia, jo, čia visur tas... Man atrodo, su kripto dabar yra tas fear of missing out, kad daug kas ateina į kripto dėl to, kad bijo
pražioplint galimybę ir daug taip. Tokių, kaip šiek, kvailų pinigų į rinką plūsta ir ten hebra daro ten, nežinau, bilę ką. Taip, bet aš kaip sakiau, pradžioje, kur sakė, kad, žinai, kalbėjom apie žiniasklaidą, kur, žinai, būna kartais paima iš manęs interviu ir labai įdomiai, žinai, paima, žinai, ne tada, kada bitcoinas ten 3000 kainuoja, bet kai jis pakyla ten iki 18, ten beveik all-time pasiekia, kada jau nereikia investuoti, nes jis per daug, žinai, netvariai auga, kada, žinai, reikėtų jau pagalvoti ar parsiduoti ar kažkaip. Ir tada, žinai, parašo, o tai kaip čia, žinai, kas bus, žinai, tada žmonės, tie kvailiai vadinamai pinigai sušoka, prisiperka, nu ir va čia girdėjau, kad uždirba, žinai, ir aš uždirbsiu. Tai aš niekada stengiuosi nepirkti kripto, ten vat buvo, pavyzdžiui, irgi Solana, žinai, pakilę, nu taip aš noriu, žinai, nusipirkti ją, nes girdėjau, žinai, kad ne, ten gerai jai ten buvo, ne. Bet ne, okei, okay, išlaukiu kritimo, išlaukiu va dabar, kur buvo ten iki 136 pakritę, nusipirkau ir man ramu, žinai. Nu, labai gerai buvo. Kiek Lietuvoje realu yra padaryti tą variantą, kada perki su paskola turtą, jo vertė pakyla ir dar kartą jį, vadinkim, darai vertinimą ir tau dar bankas dar duoda pinigų, čia realybėje tas pasidaro, nežinai, daug pasidaro, na? Realu, tik tiek, žinai, žmonės būna, kad nueina į vieną banką, bankas, tarkim, pasako, ne, žinai, ir jūs sako, ne, nerealu, žinai, bet tai tu nueik į kitą banką, žinai, arba nueik į kredito unijas. Ir tai nėra, žinai, kad tik vienas bankas finansuoja, žinai, ir dažnai kredito unijas netgi būna lankstesnės. Nu, jos šiek tiek, sakym, duoda brangesnės, bet nu, vis tiek yra puikus variantas ir tikrai tos pinigus galima įsitraukti. Ok. Nes čia, žinai, daug kas irgi, ką matau, kad pasižiūri amerikietiškų pavyzdžių YouTube, kaip visą tai daroma, ir, žinai, nori to paties Lietuvoje, tai kažkaip, žinai, Amerikoje ta linka gal šiek tiek tokia labiau pratusi, vat, kad nupirkai būstą, kuris ten, tarkim, prastos būklės yra, jį sutvarkiai, darai vėl vertinimą ir jau ten, žiūrėk, gali, vadinkim, iš esmės refinansuotis tą paskolą ar kitam banke, ar tam pačiam ir didesnį kiekį jau pinigų pasiskolinti. Taip, nu, tai mūsų tas pats, kur minėjau, kad mes per profitus finansavimas, taip pat ten ir buvo, tapsime, kad mums paskolinom tam tikrą pinigų sumą nupirkimui vieną objektą, kurį mes užstatėm, ir kito nupirkimui. Ne? Ir kai mes pakeliam vertę, mes pasidarom turto vertimą, vėl kreipiamės į profitus ir mum išmoka to dar skirtumą. Mes tada dar turim tų pinigų. Tai nu, tas veikia iki šiol. Nu, super. Visos iš principo strategijos, kas veikia, žinai, užsienį veikia ir Lietuva. Nu, puiku. Tai ką, aš manau, kad mes turėjom valandėlę gero pokalbio. Čia tie, kas, ypač manau, kad tie, kas investuotojai tokie yra, kur galvoja, kad nu, į nekilnojamą turtą įeiti yra be galo sunku, reikia tenais 100 tūkstančių eurų. Tikiu, kad gavo naudingos informacijos ir tokių tikrai gerų idėjų. Manau, kad motyvacijos, žinai, net man motyvacija gal vėl kažką tas nekilnojamą turtą paveikti labiau. Turiu loftą ten dar Vilniuje, žinai, dabar damušinėjom tai rengimą ir taip galvo, blema, kaip atsibodo. Čia kartais iš Baltic Asset Management gal? Ja. ID loftose dar ten likęs jaučias senai pakankamai. Aišku, nieko nedariau, stovėjau sėkmingai ten tą kainą, dabar aišku, nu ten. Va čia yra vienas niuansas, vasme, nu, aš taip galvoju, vasme, nu, tu gali gal mane pataisyti, jeigu, bet aš realiai nemačiau niekur, nei Lietuvoje, nei niekur teisingos, tikslios NT gražos skaičiuoklės. Nes, nu, visi skaičiuoja, tarkim, ten, nu, tą nuomos pajamingumą. Nu, tai okei, okay, o kaip apskaičiuoti dar, kad tas būtas brangsta, žinai. Ir, nu, arba, pavyzdžiui, kaip apskaičiuoti gražą, jeigu mes turim butą, kuris buvo nupirktas prieš ten 10 metų, mum jau yra sugrįžę tie pinigai per nuomos pinigus, ar ne, ir mes, nu, tai kas čia, begalinė graža, tai kaip tą gražą apskaičiuoti. Ir kai nėra tokios skaičiuoklės, kur būtų, kuri parodytų, kad žmonės vis daugiau, žinai, gauna šitagi savo turto atgauna, nes jį išsimoka, ir po to jau, nu, tu turi... Atrodo, arčiausiai... Nežiau, kiek ten tų procentų, žinai. Jo, arčiausiai tiesos yra tas calculator.net, ten nu, pakankamai tokia protinga skaičiuoklė, žinai, kur tu gali pasimodeliuoti situaciją. Bet iš esmės jis turi, nu ką, turi imti Excel ir modeliuoti pats, nieko čia neišvartysi. Jo, nes aš tikrai turiu žmonių, kaip sakyt, kas verčiasi MT ir žinau, kad jie gerai gyvena, bet nelabai turiu daug kas... Iš akcijų, žinai, tai va taip gerai gyventų. Tai dėl to, žinai, va čia va klausimas, ar tikrai žmonės teisingai skaičiuoja gražą, kai jie galvoja, kad tai MT neša tik tai 5%. Nes kaip pavyzdys, ar ne, tai jeigu tu išnuomoji MT,
tu gauni cash flow kiekvieną mėnesį, tai juos tu gali reinvestuoti juos. Gali tą patį bitcoiną reinvestuoti, žinai, ir turi dar didesnį grąžą. Matai, manau, kad, žinai, kadangi aš pats irgi akcijų portfelį turiu, su akcijom yra taip, kad su nekilnojamu turtu jį nusipirkai, tai tau, tai žinai, kažkoks yra, kad tu gal parduoti ar ten nuomą, tu kažką su nori padaryti. O su, pavyzdžiui, tais pačiais ETF-ais ar ten tuo pačiu bitcoin, nusipirkai, nu ir ką darai, bent jau aš nusipirkau ir yra, bet atsidarėjai apsą, pasižiūrėjai, oi, kaip faina, šiandien yra daugiau, žinai, viskas, tom baigėsi, žinai, tavo, nes NT verčia truputėlis, taip, žinai, pasukt galvą ir kažką tai, nu turi ten turėti kažkokią strategiją, ar tu man išnuomoti, ar įrengti ir išnuomoti, nu kažką turi padaryti, nepaliksi taip, žinai, nes nu, kaip ir man, bent jau man kaip skaudulys paskui stovi, žinai, kad kažkas nedamuštas objektas, žinai, o su ETF-u, nu pirkai, pamiršai, po ten metų atsibūdai, pačiai, oi, kaip fainai, daugiau yra, nu ir ką, ir toliau pamiršai, viskas, žinai, ten tiek jo, tarp kitko, su NT turėjom praeitais metais du nuomininkų pasikeitimus ir abiejuose butuose mes kainas pakėlėm 30%. Nuomos, ne? Nuomos, jo. Na, aftigienai, nu ką aš jau galiu pasakyti. Tai yra tas galimybė įtakoti, ir dėl ko man, žinai, vat, patinka verslai, sakym, ir antai, dėl to, kad tu gali įtakoti. Tu gali įtakoti gražą, tu gali kažką padaryti, tu gali, žinai, turi antai, kuris yra neužstatytas, tu gali užstatyti banką, žinai, pasimti ten, tam tikrą dalį pinigų, žinai, ir eiti vystyti projektus, ne? Tai nu, yra tokia, kažką tu gali daryti, nes jeigu tu perki ten akcijas nuo tą ETF-ą, tu į banką nuėjęs tu neužstatysi jo. Ta prasme. Šiaip tai gali, ta prasme, net ir tos vertybinius popierus gali įkeisti, bet tada ten tu prisijimi, žinai, aišku, jeigu susviruos, gausi margin call'ą ir turėsi padengti. Nu, tai va, čia ir risk, žinai, kurio tai irgi negali valdyti. Jo, jo. Tai, nu, depends. Anyway, tai ką noriu pasakyti, ačiū tau labai labai už laiką, kad skyrėjai, tai tie žmonės, kas žiūrėjo, būtinai įlįskite aurimaslevickas.lt, nes užsirašęs, vat jis yra labai aiškiai, ten rasit ir knygas, ir kursus, ir mano labai labai geras bičiulis Arnas Lisiackas, jisai nu, su NT gyvena, jisai suskaitė abidu tavo knygas, sakė, kad yra tikrai geriausios knygos apie nekilnojamą turtą, kokias tai galim surasti, ypač jeigu kalbės apie lietuvių kalbą, tai iš vis nėra lygių, tai tie žmonės, į kuriuos aš lygiuojasi, kas lėčia nekilnojamą turtą, kad tai yra super žinios, tai jo, tai hebra, pasimkit tas knygas, pasimkit tos kursus, ir ką, tai tau sėkmės aurimai NT investicijose ir tikiuosi, kad bitcoinas grįš į savo 60K, na ir paskui on the track į 200 tūkstančius, tai galėsim pasidžiaugti ir tais projektais. Gerai, gerai, smagu žiūrėti, ačiū tau, kad pakvietėjai. Nu ir ką, reikės atvažiuoti pas tave, klausyti kažkada pasišildyti. Nu jo, jo, čia tikrai oras, kaip matai, dar va diena, saulė šviečia, tikrai gražu ir gera. Tai dar kartą ačiū ir visiems, kad žiūrėjote ir gerą vakarą ir, nežinau, komentaruose palikit klausimų, jeigu turėsit dar man ar Aurimui, prisėsim prie jų galbūt kokį kartą atrašysim. Viskas, čia visiems, iki. Gerai, viso.